Sveiki, labai džiaugiuosi matydama jūs čia. Tikiuosi, kad dar labai labai daug kas klausos ir žiūri per ekranus. Savo kalbą pavadinau tokiu mini traktatu apie baudžiamąjį požiūrį ir psichikos sveikatą. Ir kaip ten sako, repetitio est mater studiorum, tai jeigu kartosiuosi, tai nepykit. Tai Morgana, eiti į rinkimus su narkotikų politika, psichikos sveikata, kalėjimais, reprodukcinė sveikata yra savižudybė. Taip man sakė nemažai žmonių, kai dar tik tai svarščiau iš tikrųjų kandidatuoti arba pradėjau savo karjerą kaip tuo metu kandidatė į Lietuvos Respublikos Seimą. Ir aš tada sakiau, kad kažkokia partija tai turi ateiti ir pasakyti, kad mes esam stipriai užstrigę 90-uosiuose. Ne tik sistemos mūsų užstrigusios, bet ir mes turim didelių problemų su požiūriu. Tai reikėjo, kad kažkas ateitų, kad kažkokia partija ar kažkoks žmogus ateitų ir pasakytų ir pabandytų paaiškinti, kad mūsų jaunimas, kuris pabando parūkyti žolės, nėra kažkokie tai kriminaliniai nusikalteliai, kuriuos reikia persekioti, areštuoti, sulaikyti, tardyti ir galiausiai teisti pagal baudžiamąjį kodeksą. Tikrai reikėjo žmogaus, kuris ateitų ir pasakytų, kad priklausomybė turinti žmonės tai turi sveikatos problemų ir gavę tinkamas sveikatos paslaugas, jie kuria šeimas, jie šypsosi, jie draugauja, jie padeda kitiems, jie moka mylėti, jie yra nuostabūs draugai. Reikėjo ateiti ir pasakyti, kad mūsų įkalinimo sistema nuo 90-ųjų yra sadizmo fabrikas, kur yra pažemintas bet koks žmogaus orumas, kur nebuvo politikų žvilgsnio, kur nebuvo reikiamų pokyčių, kur laikomi žmonės žvėriukų sąlygom ir neatsitiktinai Lietuva, Latvija ir Estija yra nužudimų skaičiumi pirmaujančios valstybės. Su tokia sistema, jeigu mes turėtume kitokią rezultatą, tai čia būtų anomalija veikiau nei kažkas normalaus. Tai dar vienas labai įdomus dalykas, apie kurį dažnai kalbu, tai yra požiūris į mūsų moteris. Tai štai advokatavau kovo mėnesį, daug kalbėjau apie medikamentinį neštumo nutraukimą. Vaistas išrastas prieš 30 metų, Lietuvoje mes jo neturim, mes moteris chirurginiu būdu, žodžiu, siunčiam visas operuotis, jeigu jos nori nutraukti neštumą. Ir suprantat, čia nėra šiaip negebėjimas užregistruoti vaisto, čia yra noras nubausti tą moterį, už tai, kad jinai priėmė sprendimą, kuris mums nepatinka. Tai mes tada neduodam jai mokslo pažangos laimėjimų, mes ją siunčiam pasimesinėti. Tai šito požiūrio yra labai daug ir visur, ir mes visi už jį susimokame. Ir už tai, kad mūsų narkotikų politika turi iškreiptą požiūrį, ir už tai, kad kalėjimuose su požiūriu nesusitvarkom, ir reprodukcinė sveikata, mums tai kainuoja pinigais, mums tai kainuoja dideliems skriaudom. Ir kažkas turėjo ateiti ir pradėti dirbti. Tai dar kartais, kai kalbu apie nepopuliarias temas, juokauju, kad žinot, kai nainat, pavyzdžiui, į prieglaudą, vat gal kas nors, kas mane girdi, prisimins tą patirtį. Nuvažiuojat į prieglaudą pasimt kačiuko ir ten, kai važiuojat, norit raino, gal juodo, gal balto, tada nuvažiuojat, pamatot kokį tai ten dėmėtą, vieną akim raišą, žiūrit ir galvojat, Jėzus, taigi jeigu aš tavęs nepaimsiu, tai tavęs niekas nepaims. Žodžiu, vežatės visai ne tą rezultatą namo tam, kad atliktumėte kažkokį reikšmingą darbą. Tai man atrodo, kad Laisvės partija, keldama į viršų tos nepatogius klausimus, ir atlieka šitą kačiuko gelbėjimo operaciją daugeliu lygmeniu. Bet yra gerų naujienų. Tai gerosios naujienos yra tos, kad kiekviena karta, ne tik Lietuvoje, bet visam pasaulyje, kiekviena nauja karta yra šiek tiek liberalesnė negu prieš tai buvusi. Ir vakaruose, ir netgi musulmoniškose kraštuose. Tai reiškia, kad iš esmės, nors šiandien mes dar matom maršus, peticijas ir daugybę dalykų, apie ką kalbėjo mano kolega, iš tikrųjų žmonių, kuriems juokingi Orlausko bajeriai, šiandien yra mažiau nei bet kurią kitą istorinę dieną Lietuvos visoje istorijoje. Tai viskas iš tikrųjų eina gera kryptim. Mes turim mažiausiai nei kada nors anksčiau neapykantos nusikaltimų, smurto, rasizmo, net homofobijos mes šiandien turim, bet mažiau nei bet kada anksčiau iki šiol.
Tai jeigu dar ką nors kyla klausimų, kad liberalizmas ir liberalumas yra ateitis, tai aš jau siūlau nebeabejoti. Ačiū.